Tai yra kelias, tai yra kelio pradžia. Ir upė irgi pradžioje, kol toli nuo vandenyno, jinai daug vingiuoja, ar ne? Tik tai paskui jau apačioj delto jinai išsilygina ir įteka į vandenyną. Tai išsilyginsim mes kiekvienas. Mes turim praeiti savo kelio vingius ir turim patyrimą įgauti. Ir tuose vingiuose mes turim atsirinkti kryptį, tikrąją kryptį. Nusisuki nuo vandenyno, kažkur pasitabaluoji ten, opa, ne ten einu į kitą pusę ir mes renkamės. Tai tos patirtys ir gryninamos, jos tam ir skirtos. Taigi būk tokia, kokia esi, nes tu esi tokia būtent tam, kad sugebėtum atsipalaiduot ir į ramybę sugrįžti visuose savo posūkiuose. Visuose savo nuklydimuose, kad tu pajautusi, kad tu esi chaotiška, viduje to chaotiškumo atžvilgiu nusiramintum. Viskas su tuo gerai. Pabūsiu chaotiška ir nusiraminsiu ir viskas su tuo tvarkoju. Žiūrėkit į save kaip į dieviškumo išraišką. Dievas visą tą gyvenimą žino, kokius jūs padaryt. Jis jums duoda ir tokius pojūčius, ir tokias situacijas, ir tokias aplinkybės. Kam? Vien tam, kad jūs jas priimtumėt su dėkingumu, atsipalaiduotumėt, padėkotumėt ir keliautumėt taip, kaip jums išeina. Nesirūpinkit, kaip turi būti, jūs nežinot. Gyvenimas geriau žino. Tai dėkokit gyvenimui ir keliaukit taip, kaip jums geriau. Viskas paprasta.